su žmonių gelbėjimu susidūręs esu jau ir anksčiau, kadangi mano profesija prieš tai, bent mano profesija, buvau profesionalus karys. 12 metų atidirbau krašto apsaugos sistemoje. Dirbau kaip instruktorius, dirbau kaip paprastas karys, keletas kovinių misijų. Ir galiausiai šiuo metu esu atsargoje. Irgi kaip atsargos kariškis, tiesiog pasirinkau šitą specialybę, kadangi man visados domino ir iš tikrųjų ir patiko. Tas darbas susijęs su medicina, padėti žmogui. Mūsų mokykloje iš tikrųjų visi dėstytojai yra praktikai, tai yra visi dirbantys paramedikai, slaugytojai, daktarai. Ir iš tikrųjų visos žinios, tai galima sakyti tiesiai iš tų lūpų, kurie būtent dirba tiesiogiai tą darbą kiekvieną dieną. Taigi tos praktikos, aišku, visa ta patirtis ateina su laiku vėliau. Tikrai daug iškvietimų, ypač mes va dirbam Kauno rajone, tai tų iškvietimų tikrai daug kilometrų padarom. Įvairūs atvejai būna, pradedant nuo gaivinimo, kaip minėjau, baigiant, tarkim, kompleksinės užduotis, kai būna gaisrai. Buvo gaisras ir žmogus buvo apdegęs galbūt apie 30% kūno. Tai va pats pirmas išvažiavimas ir buvo toks, kai pamačiau, susidūriau su ta tikra realybė. Tai tada va būtent ir turėjau galbūt va pasirinkimą, apsisprendimą, priimtą sprendimą galiausiai ir galiu dirbti tą darbą. Galbūt sudėtingiausia, vis dėlto stresinė situacija, save nugalėtoj stresiniai situacijai, nes vis dėlto būna įvairių situacijų. Kai tarkim reikia gelbėti ar autoįvykis ar tiesiog reikia atlikti gaivinimą žmonių ir tiesiog nugalėti save, išlaikyti tą blaivų protą. Svarbiausia turbūt šaltakraujiškumas, kitas dalykas ir noras padėti žmogui.